Čia žinių radijas. Aktualusis interviu. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia aktualusis interviu, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Po pirmojo Seimo rinkimų turo daugiausiai mandatų iškovojo socialdemokratai 20, konservatoriai 18, Nemuno Aušra 15, demokratai 8, liberalai 8, o valstiečiai 6. Nors laukia dar antras turas, jau dėliojama galima koalicija. Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė kalba apie susitarimą su Demokratų sąjunga vardan Lietuvos ir galima darbą su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Tačiau demokratai kalba apie galimą dėlionę ir su Lietuvos liberalų sąjūdžiu. Partijos pirmininkas Saulius Skvernelis purtosi nuo valstiečių. Tad kas bus trečiuoju broliu socdemų ir demokratų koalicijoje ir ką apie šias dėliones galvoja liberalai ir valstiečiai? Pirmoje laidos dalyje aptarsime su liberalu Eugenijumi Gentvilu. Sveiki. Sveiki. O antroje dalyje vėliau su valstiete Aušrine Norkiene. Tad, pone Gentvilai, jūs pirma apskritai, ar tikėjotės tokio liberalų pasirodymo, 8 mandatai, kaip tai vertinat? Tai, kad mūsų 5 Seimų rinkimai po liberalų sąjūdžio įsikūrimo ir mes sviruojame tarp 5,7 ir 9,1. Tai visiškai natūraliai pataikome į tą tarpą 7,7. Tikrai labai panašiai tikėjausi ir turbūt tikėjomės. Turiu omeny, kad neturėjome iliuzijų, kad dalyvaujant ir Laisvės partijai mūsų konkurencinėje, taip sakant, liberalioje nišoje, kad ten pasieksime 10% ar daugiau. Tikrai tų iliuzijų nepuoselėjome ir tą nekartą susatys. Taigi, gautas rezultatas visada norisi daugiau, tačiau negali dejuoti, žiūrėkit, ką kalbėti valstiečiam, kuriem 40 balsų ir būtų, taip sakant, už vartų išmesti. Tai mes didelių klaidų nepadarėme, tiek būdami koalicijos partneriai, tiek rinkimų kampanijos metu. Rinkėjai įvertino mūsų nuoseklumą, kantrybę. Ačiū rinkėjams, ačiū visiems komandos nariam, pasiekėme tokį vidutinį liberalams tipišką rezultatą. Jis dar gali pagerėti, nes 9 kandidatai dar įskaitant jūs kovos ir vienmandatėse antrajame ture. Kiek čia išauginti tą frakciją tuomet dar tikitės? Na, žiūrėkite, nuose Seimų rinkimuose į antrą turą pakliuvo 9 liberalų. Ir netikėtai laimėjo antrame ture 7. Kitaip sakant, rezultatyvumas labai didelis. Jeigu dabar iš 9 likusių laimėtų 7, tai mes turėtumėme 15 asmenų frakciją. Ir tokios galimybės yra, nes kai kur į antrą turą pateko tie patys žmonės, kurie laimėjo antrame ture prieš 4 metus ar ir prieš 8 metus. Todėl tikrai yra didelė tikimybė turėti 15 asmenų frakciją. Tai reikštų, kad mes pagerinome rezultatą. Šiuo metu Seime yra 13 liberalų sąjūdžio narių. Ir tai tarsi galėtų gana solidžiai prisidėti prie galbūt koalicijos socialdemokratų ir demokratų. Kaip jūs pats tai vertinate, juolab, kad na, Saulius Skvernelis juk vakar kalbėjosi su jūsų partijos pirmininke už uždarų durų, tad ką tenai susitarė? Žiūrėkit, mes su Skverneliu, kaip ir su Vilija, turime gerus žmogiškus kontaktus. Šįryt susitikau su Vilija, pasibučiavom, paskui pasigailėjau, sako, tau COVID-as turbūt, sakau, nežinau, su Palucku susitikau, su Skverneliu ir jo žmonėmis šnekamės žmogiškai, bet ne apie koaliciją. Tai nėra mūsų svajonių koalicija, mum natūrali būsena yra dešiniojo centro, esama dabartinė vyriausybė, bet tokios nebegali būti, nes Laisvės partija iškrenta iš žaidimo ir tiesiog aritmetiškai pritrūks balsų. Galimi variantai eiti į kairiojo centro koaliciją, bet mes nesiveršime, nesipiršime. Geriau palauksime, kol ir vieni, ir kiti partneriai pasikvies mus ir tada kalbėsime, sakydami savo poziciją, savo reikalavimus koalicijos sutarčiai ir būsimai vyriausybės programai. Tikrai į valdžią dėl valdžios neįsime. Jeigu Skvernelis negali dirbti su Karbausiu, tai čia jų problema, kad išsiskyrė ir nesugeba susitarti. Žiūrėkite, Laisvės partija, Aušrinė Armonaitė irgi kažkada atsiskyrė nuo mūsų. Na ką, nurėjome seilės ir dirbome. Šitie negali, na, pirmiausiai Karbausis, akivaizdu, kad negali, nemoka, užsispyrimo labai daug.
Tai ten jų reikalai, tegul jie sprendžia. Jeigu nori, kaip dabar prezidentas sako, paklausysime po rinkimų Žemaitaičio retorikos. Na tai klausom, pasiklausom. Mums šita kairiojo centro koalicija nėra tipiška, būdinga ir mes eitumėme tik su sąlygų paketu. O kokios tos sąlygos tuomet galėtų būti? Na, mes girdėm, juk socialdemokratai kalba, pavyzdžiui, apie progresinius mokesčius, tai tikriausiai nėra tai, ko liberalai siektų būdami valdžioje. Jie kalba apie didesnį perskirstymą, kas reikštų 3 milijardais. Tai aš sakau, nustotit kalbėti apie perskirstymą, ką reiškia perskirstymas. Jūs atimsite mokesčių pavidalų 3 milijardus ir perskirstysite. Tai jeigu jie šitaip šnekės toliau, mūsų toje koalicijoje nebus. Mes pasisakėme rinkimų kampanijos metu už nedidėjantį perskirstymą, nedidėjančius mokesčius, išskyrus aplinkosauginius mokesčius, taršos apmokestinimą. Ir mes su tokiom nuostatom ir eitumėm. Jeigu jiem netinka, gerbėmieji, turite variantų. Bučiuokite su Karbauskiu ar su Žemaitaičiu. Arba pirmalaikiai Seimo pakartotiniai Seimo rinkimai. Mes bet kokiom sąlygom tikrai neitumėm. Bet kai kalbėjote su ponia Blinkevičiūtė ir ponu Palucku šiandien, to kvietimo pasikalbėti apie koaliciją neišgirdot, kaip suprantu. Blinkevičiūtė sako, eik prie savo staliuko kavinėje, pusryčiau atsisės, kol tai sakys, kad mes jau koaliciją darom. Aš ir nubinzenau, pilyje lieka, tai aš pabėgau. Nekalbėjom, tikrai nekalbėjom apie koaliciją, o tik pajokavom apie tai. Bet kaip jūs tuomet matote, jeigu valstiečiai ar ne eina su demokratais ir jūs tai tarsi primenate, kad liberalai su Laisve irgi kažkada buvo viena partija, kaip ir valstiečiai su demokratais, tai čia būtų toks kaip dežavų koalicijos iš tokios trijulės, ar tokie patys galėtų būti na, pakankamai komplikuoti ir santykiai tokioje koalicijoje, ką prognozuotumėt? Čia yra tam tikri dežavų dalykai. Bet žiūrėkite, mes su Laisvės partija tiek viena, tiek kita pusė, kaip sakoma, nurėjome nuoskaudas, gal pirmiausiai mes, nes iš mūsų pabėgo pasitraukę, įkūrė kitą partiją, bet ir Laisvės partija mūsų atžvilgiu elgėsi, kaip čia, solidžiai, kolegiškai, nepaisant to, kad jie daugiau mandatėje buvo gavę procentų, nerodėme niekas nei pykčio, nei keršto, nei arogancijos jausmų, todėl mum pasisekė daug dalykų padaryti ir, kaip aš sakau, galima teikti šitą koaliciją, bet aš didžiuoju su daugeliu dalykų, kuriuos tai koalicijai per zočius, sunkmečius ir krizės pavyko nuveikti. Ir matyti rinkėjai tą irgi įvertino, pavyzdžiui, jeigu mums davė daugiau balsų, negu turėjome prieš tai. Tai aš linkiu to sugebėjimo susikalbėti ir aname flange esantiems politikams. Primenu, kad mūsų šūkis rinkiminis telkti, veikti, netrukdyti. Žodis telkti pas mus yra labai stiprus naratyvas, sudėtinė dalis. Tai jeigu jie ten špygomis rodysis vieni į kitus, tai žinoma, nieko gero nebus. Gal formaliai koalicija ir sudarys, bet tai nebus rezultatyvu, jeigu tik bus kerštaujama už kažkokius praeities dalykus. Tai pasižiūrim, pirmiausia, tegul ana pusė, kuri formaliai kol kas atrodo, gali surinkti, suformuoti daugumą, mes dar kartą sakau, nesipiršim, jeigu reiks, tai turėsime didelę kainą. Ir jeigu reiks, ir jeigu reikės dėl to, kad pavyzdžiui, na, nepavyktų surinkti solidžios daugumos socialdemokratams, demokratams ir valstiečiams, ir jie žiūrėtų į ketvirtą brolį, ar jūs pasiryštumėte tuo tapti, ypač na, girdint iš jūsų partijos tas raudonasias linijas, kad tai yra Nemuno Aušra ir valstiečiai, su kuo to darbo neįsivaizduojate? Dalyvauti koalicijos su valstiečiais mūsų nepamatysi. Tai žmogus, kuris yra per 4 metus, kai vadovavo koalicijai valstiečiams Seime, o aš buvau liberalų frakcijos seniūnas, vieną kartą man iš kitos salės pusės parodė, maždaug, netingasai, ateik, noriu pakalbėti. Vieną kartą, daugiau jis nematė reikalo, niekada kalbėtis, nieko, paskui visus išpravardžiavo liberalais, liberalus padarė baisiausiais savo ideologiniais priešais, dar pasiėmė Vėgėlę, pats sėdi, taip sakant, milijonus kraunasi ir sako, mano atėjimas į Seimą visiems sukeltų klausimų dėl mano verslo interesų. Man netinka eiti su oligarkais, aš noriu eiti su politikais į koaliciją. Koalicija, kurioje bus Karbauskis, mūsų nematysite.
O jeigu taip susiklostytų, ar ne, nes antrasis turas dar laukia ir vienmandatėse daugiausiai šiaip išėjusių į antrąjį turą yra konservatorių ir jie dar tarsi nenuleidžia rankų dėl tos galimybės būti pirmiems, jūs tai matote kaip tikrą galimybę, būtumėte toliau štai tokioje koalicijoje konservatorių ir liberalų, bet čia tada neužtektų tų daugumos. Konservatoriai dabar po pirmo turo turi 17 mandatų, dar 27 pakliuvo į antrą turą. Jeigu visi 27 laimi, konservatoriai turi 44 mandatus. Mes, kaip aš skaičiuoju, galime turėti 15 mandatų. Tiesa, kai kuriuose apygardose kertamės antrame turė su konservatoriais. Tai maksimum sudėjus 59, o realybėje tai dar mažiau, 55 mandatai. Na, apie ką kalbėti? Nėra apie ką kalbėti. Dešiniojo centro koalicijos nebus. Ir tuomet pabaigai dar turiu paskutinį klausimą susijusiu su tomis kovomis vienmandatėse. Ten, kur nėra liberalų atstovų, ką jūs darysite, ar jūs remsite kažką, štai nežinau, sieksite, kad daugiau konservatorių būtų, ar kažkokį kitą strateginį žingsnį darysite? Tarsime trečiadienį partijos valdyboje, šiandien partijos valdyba aptarė rinkimų rezultatus, o trečiadienį paramą antrame turė. Labai atsiklausime ir įsiklausysime savo partijos kandidatų, kurie nepateko į antrą turą, vietinių skyrių nuomonės, gali būti, kad daugeliu atveju nereikšime niekam paramos, įskaitant ir konservatoriams. Mes nesame įsipareigoję. Vėlgi, žinome, kaip sakau, kaip konservatoriai iš galios pozicijos daugelį klausimų spręsdavo, bet kuriuo atveju ačiū jiems už bendrą darbą ir rezultatyvų daugelio atveju darbo, bet mes nesame įsipareigoję. Manau, kai kuriuos paremsime, kai kur ne. Ačiū Jums, kad skiriate laiko, liberalas Eugenijus Gentvilas. Aktualusis interviu. Tęsiame laidą Aktualusis interviu ir kalbame su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos nare Aušrine Norkiene, kuri jau pateko į Seimą pagal daugiamandates. Sveiki. Sveiki. Gerba. Tai noris pradėti nuo to, kiek streso kėlė tas laukimas, matant, kaip na, vis tiek tirpo po truputėlį valstiečių procentai ir reikia peršokti, reikėjo tą 7% kartelę ir matome, kad rezultatas yra 7% ir 200. Tai kiek tai sukėlė streso vakar ir šią naktį? Tikrai šią naktis tikrai buvo neįprasta. Streso lygis buvo tikrai aukštas, tai išgyvenome, tikėjome ir rinkėjai mūsų viltis vis tik pateisino ir lūkesčius ir labai dėkojam visiems balsavusiems ir pasirinkusiems, kad mūsų politinė jėga toliau galėtų atstovauti juos mūsų Respublikos Seime. Taip turėsite 6 partijos narius, tai tikrai, kurie yra frakcijos narius, tikriausiai reikėtų sakyti, nes ne visi partijos nariai, ponas Vėgėlė nėra partijos narys, bet dar 10 kandidatų yra patekę į antruosius turus. Ką čia prognozuojate, kiek dar galit pasipildyti savo frakciją? Tikrai taip, į antrus turus turime 10 savo partijos narių, kurie tikrai ruošiasi pakovoti ir tikrai yra ir kompetentingi, ir atsakingi. Ir jau parodė, darbais įrodė savo veiklą. Tai tikrai norėtųsi kuo geresnių rezultatų, nes vis tik suprantame, kad didesnis mūsų skaičius ir didesnė frakcija, jinai vis tiek turi didesnės galimybės ir atstovaujant rinkėjus, ar gyvendinant savo programinius užsiprieštus tikslus ir manome, kad mums tai pavyks ir tos 2 savaitės tikrai nebus ką mažiau įtemptos, negu kad ir ši naktis buvo. Jau partija šiandien aptarė rezultatus, tai įdomu, kągi nusprendėte ar aptarėte tą galimybę eiti su socialdemokratais ir demokratais į koaliciją, nes Vilija Blinkevičiūtė atvirai įvardina jūsų partiją kaip tą, kuri galėtų prisijungti, o jūs kaip tą bendrą darbą matytumėt?
Tai iš tikrųjų taip, socialdemokratų, vis tik socialdemokratam parodytas pasitikėjimas rodo, kad jie yra būtent ta šis, kurie formuoja ir kurie kviečia. Mes girdime jų taip pat norą formuoti vis tik valdančią koaliciją iš trijų bandyti partijų. Ir tai yra, manau, tikrai pakankamai nuoseklu. Ir viskas, žinoma, priklausys jau dabar nuo antrojo rinkimų turo. Ir tas mandatų skaičius, jeigu jisai bus tikrai ženkliai stabilesnis, tai žinoma, kad ir pačios koalicijos, sakykime, ir sudarimo, ir toliau veiklos sėkmė, jinai tikrai labai yra svarbi, ne tik, kad turint pakankamą kiekį, bet jisai turėtų būti galbūt netgi stabilesnis ir tvaresnė tada pati ta koalicija, nes matėme, kaip šią kadenciją iš tikrųjų sudėtinga dirbti ir priimti, sakykime, sprendimus. Tai vis tik noras yra taip turėti tikrai stabilę, patikimą, prognozuojama daugumą ir galbūt žmonės galėtų šiek tiek atsikvėpti po tų 4 metų dabar, sakykime, tokio nenuspėjamumo ir ar tos, sakyčiau, arogancijos valdžios. Tai manau, kad panašu, ta centro kairė, jinai to tikisi ir tikimės, kad vis tik Lietuvos žmonės, norėdami, ką aš ir minėjau, to tokio stabilumo ir prognozuojamumo valstybėje, rinksis būtent mus, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungą kandidatus, tos pačius socialdemokratus ar vardan Lietuvos demokratus. Ar jau sulaukė ponas Karbauskis kvietimo susitikti su ponia Blinkevičiūte? Tikrai taip, jie bendravo ir vakar, ir susitikti sutarė rytoj. Tai tas susitikimas įsivyks ir turbūt jie galės detaliau aptarti, kaip mes galime padėti vieni kitiem ruošintis antram turui rinkimuose. Jūs sakote, kad tokia koalicija galėtų reikšti daugiau prognozuojamumo, bet štai girdime iš Demokratų sąjungos vardan Lietuvos. Saulius Skvernelis kalba, kad kaip tik daugiau prognozuojamumo būtų, jeigu koalicijoje būtų ne valstiečiai, o liberalai. Kaip jūs vertinate visas šias kalbas ir kaip tada tą bendrą darbą tikrai įsivaizduotumėte, nes jis, na, nevengia pakritikuoti per šią rinkiminę kampaniją jūsų partijos ir ypač jos pirmininko? Tai jisai turi visada aštresnę, sakykime, nuomonę, Saulius Skvernelis, bet jeigu jisai pats sako, kad po 4 metų žmonės nori prognozuojamos valdžios, nori stabilumo, tai logiška, kad jeigu mes jau nusiteikę formuoti stabilią būtent centro kairės koaliciją, Tai logiška, kad liberalų partija jinai vis tik keltų kažkokių tai iššūkių darant koaliciją. Tai jeigu jisai to nepastebi, aš manau, reikėtų apsispręsti, tai vis tik ir be to, vis tik aš manau, kad čia turi didžiausią vaidmenį arba telkimą rodyti būtent socialdemokratai, nes jiem rinkėjai vis tik atidavė tą pasitikėjimo mandatą ir jie turi tą galimybę dabar būrent šitą koaliciją. Kaip jūs vertinate na tą suderinamumą programų, pavyzdžiui, su socialdemokratais, nes čia ir praėjusią savaitę buvo ir debatai žinių radijoje, kur na tikrai kilo nemažai, sakykime, įtampos tarp pono Valiaus Ąžuolo ir Ingos Ruginienės, diskutuojant mokesčių politikos klausimais. Jūsų partija tarsi laikosi to, kad nereikėtų per daug kažko dabar judinti, o štai socdemai kalba apie progresinius mokesčius. Tai iš tikrųjų, aš matau čia vieną gerą dalyką, ko pasigedome šitos 4 metus, nebuvo diskusijų. Tai jeigu jau ir eteryje diskutuoja tas pats Valius su gerbiama Inga, tai yra gerai, nes tik diskusijose ir gali gimti sprendimai, kurie tikrai yra dabar jau reikalingiausi Lietuvai. Tai žinoma, derinant programinės nuostatas, reikia ieškoti kompromisų, bet aš visada pasisakau būtent už konstruktyvę diskusiją, randant sprendimus ir aš manau, kad tai gali pavykti.
Ir jeigu nutiks taip, kad po antrojo rinkimų turo nepakaks daugumai surinkti vien demokratų, socialdemokratų ir valstiečių, ar jūs matytumėte galimybę su tais pačiais liberalais, kurie nemato su jumis galimybės dirbti, ar su Nemuno aušra, su kuriais tarsi atsiribojo nuo jūsų socialdemokratai, kas čia galėtų tuomet kaip susiklostyti jūsų akimis? Aš turbūt dar kartą pasikartosiu, vis tik aš matau čia sprendimą, priėmimą, atsakomybę prisimti būtent socialdemokratam. Jie yra ta šis, jie turi didžiausią pasitikėjimą ir aš manau, kad čia jų sprendimas, su kuo jie galės, norės sudaryti koaliciją, yra turbūt čia lemiamas veiksnys šiuose Seimo rinkimuose darant koaliciją. Ar tai reiškia, kad jums ne tiek svarbu, kas ten dar būtų pakviesta, jums tiktų bet kas? Ne, aš negaliu sakyti, kad taip, bet kokiu atveju sprendimus priiminės socialdemokratai ir mes tik tais matydami jau skaičius, galutinį mandatų skaičių, savo mandatų skaičių, mes galėsime turbūt taip pat reikšti kažkokius tai išvalgas dėl koalicijos kitų partnerių. Tai labai, labai abejoju dėl mūsų galimybės dirbti kartu su liberalais, nes jie iškart pasakė, kad mūsų pozicijos tikrai labai skiriasi ir aš tam pritariu iš tikrųjų. O jeigu socialdemokratai iš tikrųjų jums ir kels, ar ne, tuos klausimus, kurie yra svarbus štai liberaliai pusiai, pavyzdžiui, kad ir civilinė sąjunga, na, ponia Vilija Blinkevičiūtė, netmeta to, kad nenorėtų sutvarkyti šios srities, o jūs tuo metu tam prieštaraujate. Tai ar tai reiškia, kad matytumėme tokią koalicijos sutartį, kokią matėme dabar su šia valdančiaja dauguma, kur, na, tiesiog nėra pasižadėjimo sutarti visais klausimais? Gal iš dalies, sakyčiau. Mes tikrai esam ta politinė jėga, kuris sakome, kad reikia sureguliuoti šitos santykius, bet mes turime netgi ir projektą registravę ir mes matome truputį kitą kelią, kaip tą sureguliuoti. Tai jeigu mes rastumėm kompromisą, ko nepavyko šią kadenciją, aš manau, šitas įstatymas jau būtų seniai priimtas. Tiesiog mes turime kardinaliai tokias išsiskyrusias nuomonės ir nei viena pusė nei truputį nenusileidžia. O kad tikrai reikia reguliuoti ir tie žmonės juk jie ir gyvena ir niekas net to nekvestionuoja. Tiesiog reikia sureguliuoti ir padėti, kad visiems tai būtų tik tais patogiau mūsų valstybėje. Dar norisi dėl to, kas čia šiandien vyko, daugybė komentarų iš partijų lyderių, įskaitant ir jūsų partijoje ir sąrašo jungtinio su Vėgėlė. Tai ponas Ignas Vėgėlė sako, kad štai pavyko tos 7% pasiekti dėl jo, ponas Karbauskis, kad nebūtų galbūt net perlipti tie 5%, jeigu jo nebūtų, ponas Karbauskis su tuo nesutiko. Tai galbūt susitikę partijoje apsitarę jau išsiaiškinote, kas kam ką padėjo pasiekti. Žinote, kaip aš sakau, mūsų tikslas buvo vienas, kad mūsų programa, mūsų vertybės, jos būtų atspindėtos rinkėjų, būtų atstovavimas Seime. Tai kas kiek sunešė, vis tiek mes sunešėm į tą patį ruodą, į tą patį mūsų sąrašo, į tą patį sąrašą ir manau, kad rinkėjų visiškai nesvarbu, ar vienas ar kitas sąrašo narys, kiek jisai atnešė. Svarbu galutinė suma ir aš labai dar kartą dėkoju visiems rinkėjams, kurie tikrai atidavė tą balsą ir tikrai mes stengsimės tikrai nenuvilti ir savo tuos deklaruotas vertybės tikrai ginsime ir jomis vadovausimės. Paskutinis klausimas dar dėl tų vienmandačių, kur nėra patekę į antrąjį turą valstiečiai. Ar jūs galbūt sutarėte šiandien, ką dėl to darysite, ar ten remsite kažką, nežinau, socialdemokratus, vardan Lietuvos, ar yra kažkoks sprendimas ar ne? Tikrai tarėmės, žinoma, rytoj pirmininkas, kaip ir minėjau, susitinka su gerbiama Vilija Blinkevičiūtė ir tikrai
bent jau taip preliminariai susitarinti norėtumėme, kad mes remiame socialdemokratus, jie mus susivienijant prieš dešiniąsias partijas, tai yra prieš liberalus ir konservatorius. Tai čia tikrai norėtumėm dėl to sutarti ir manau, tai tikrai sustiprintų mūsų būtent centro kairės pozicijas antrame ture. Ačiū Jums labai, kad skiriate laiko. Laidoje Aktualusis interviu bendravome su Aušrine Norkiene iš Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos. Dėkui visiems, kas klausėte. Įrašas žiniuradijas.lt. Iki. Aktualusis interviu.